Aš esu Inga Samušienė, aš esu veltinio vėlėja, amatininkė ir verslininkė. Aš ėjau gatve, pamačiau vitriną, kurioje nesupratau, kas ten kabo, nesupratau, kokia tekstilė. Įėjau ir pirmą kartą pamačiau veltinį, po to pati pabandžiau daryti ir aišku, iš veltinio galima nuvelti begalę daiktų, bet aš nuvėliau kažkodėl tai avalynę. Pradėjau velti avalynę vieną porą, antrą porą, trečią porą. Po to tik man mama pasakė, kad aš esu trečios kartos batsiuvė. Reiškia, mano senelis ir prosenelis buvo batsiuvė ir aš vaikystėje žaidžiau su tais įrankiais. Tai man tiesiog, kaip pasakyti, toksai dežavų geras buvo. Ir kai aš nuvėliau, pradėjau avėti aš, po to padariau vaikam, tada vyrui. Aš supratau, kad tai tikriausiai yra pati geriausia pasaulyje avalynė, kokia gali būti. Jinai yra pati sveikiausia, pati lengviausia. Nekalbu apie gatvę, aš kalbu apie namus. Esam siuntę į visiškai egzotišką šalis, ten kažkokius tai atkampius Afrikos, visiškai atrodo šalis, kam ten jų reikia. Ir kartais netgi labai karštas vietas, Kalifornija labai dažnai parduodam ir aš vis pirkėjau užklausiu, kam jum ten toj saulėtoj Kalifornijoje mūsų veltiniai. Tolimiausias tikriausiai yra buvę, į Arktį esam pardavę, tai yra paprašė Šiaurės polius adrese buvo, Šiaurinis polius. Kas yra va, šiais laikais gerai ir ką mes turim visi Lietuvoje būdami suprasti, kad mums nebūtina kažkur išvažiuoti tam, kad mes pasiektumėm pasaulį ir kad pasaulis mus pasiektų. Man Lietuva yra fantastiška vieta, kur aš galiu gyvent, kurt, dirbt, švariai gyvent. Ir tuo pačiu aš galiu prekiauti savo daiktais į New Yorką, į ten Las Vegasą, bet į visą pasaulį, kur jie yra reikalingi, ten aš juos galiu parduoti. Nusiųsti ir tai yra viskas labai paprasta šiais laikais. Tai, kas yra kitiem minusai, žinokit, kad visi su tom problemom susiduria. Jeigu jūs sugalvojot, kaip įkurti verslą tuo metu, kai kiti galvoja, kaip sunku jį įkurti, tai reiškia, jūs turėsit mažiau konkurencijos. Kai kiti galvoja, kad čia yra niūru gyventi, nu, tai tada nusipirkit vienkiemį ir, kaip sakant, aplinkui turėsit daug žemės be kaimynų ir galėsit grožėtis gamta.